Kokio vaidmens nesuvaidinai dar? Dabar suvaidinau jau 40 metų šlaukiu. Tu taip atskiri save nuo personažo visiškai? Darau ne aš, daro tas personažas. Kaip tu atskiri, pavyzdžiui, asmeninį gyvenimą nuo to viešo gyvenimo? Kai nėra kas liepti, tai nėra ir pabijoti. Savižudybių skaičius didėja dėl to, kad kažkas kažką įžeidė. Išbūk šitam košmare. Jeigu neišeini, vadinasi, nenori. Kuris filmas daugiausiai tau uždirbo pinigų? Aš nesifiksuoju pinigus dėl to, kad pakliūtų. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Bet kada pradėjai vat, būtent jais taip smarkiau domėtis po kažkokių išgyvenimų, skirybų, gal vaikas gimė, žinai, gal dar kažkas nutiko. Ar žinai tą tašką, kada vat, toks stipresnis noras buvo? Moteriškumo seminarai prasidėjo, kai prasidėjo santykiai su vyrais. Atrodo, žinai, vis nepakankama, vis reikia kažkokia biškį tobulesnė pabūti, žinai. Vis kažko ten reikia pasistengti. Iš tikrųjų, tai yra tokia iliuzija, tokia nesąmonė. Nieko nereikia stengtis, tu gali būti tiesiog savyje, ne? Taip, tiesiog tu gali būti tiesiog pakankama, kokia esi. Nieko nereikia užsitarnauti, nieko nereikia įstengtis. Ir tai čia buvo mano didžiausia gyvenimo klaida. Bet be šitų dalykų aš nebūčiau pažinus tą, ką aš žinau per savo tą patirtį. Tai, kaip sakyti, nebloga šuduva, bet apsimokėjo. Mano kelias toksai. Bet pas tave dar gyvenime vienas dalykas įvyko, tai atpažįstamumas. Žinai, kuomet turbūt tu vaidinai teatre, galbūt 16, 18, 20 metų tavęs nežinojo, bet atėjo momentas gyvenime, kai tu tapai labai žinoma, matoma absoliučiai visur, kine, teatre, televizijoje. Ar prisimeni tą jausmą, kuomet... Na, žmonės tave pradėjo atpažinti, žmonės pradėjo tave žiūrėti, apkalbinėti. Ir aš niekada savo smegenyse, aš tikrai prisimenu, mes važinėdavom po, nu, va, teatre, kai vaidinau, ne, 16 metų pradėjau. Ir jau tada būdavo, mes važiuojame festivalius, tikrai apkeliavom labai daug pasaulio, vairių šalių. Ten laimėdavom pagrindinius prizus, apdovanojimus, ta prasme, už pagrindinį vaidmenį, už ten visus tos dalykus. Ir aš jau tada, sakykime, būdama tam rate, tose festivaliuose ir visur, aš jau jausdavau tą dėmesį tokį, nes, nu, kai tu laimėjai, kai tave įvertina, toj uždaram tam mechanizme, organizme, tu jautiesi ypatinga. Bet teatro režisierė man labai aiškiai sustatė viską į tvarkas. Taip, šiandien tu laimėjai, tu šiandien džiaugiesi šiandien. Rytoj viskas baigta. Tu turi daryti dalykus, ką tu darai. Ir viskas. Vienai dienai yra šita pergalė tokia. Ir niekada nebuvo, pavyzdžiui, šitą trekį tenai vaidindavo ir būdavo nauji spektakliai, niekada nebuvo siekiamybės gauti kažkokio populiarumo, žinomumo, kad aš norėčiau būti žinoma, kad čia mane visi žinotų ir aš būčiau kažkokia labai ten, tipo žvaigždėja kažkas. Man tiesiog yra be galo įdomu daryti tai, ką aš darau, o tas žinomumas yra kaip ta žvaigždutė, žinai, papildomas priedas prie profesijos. Daugelis iš mūsų turi paskolų, kurias kiekvieną mėnesį mokame bankui. Bet ar kada susimastėte, kad galite patys būti banku? Skolinti pinigus kitiems, gauti palūkanas ir kaip užtikrinimo priemonę turėti nekilnojamo turto užstatą. Susipažinkite su Rongen, sutelktinio finansavimo platformą, kuri leidžia jums investuoti į verslo paskolas ir suteikia jūsų investicijoms nekilnojamo turto užstatą. Investuoti galite nuo 100 eurų ir uždirbti tarp 7 ir 10% metinę gražą. Palūkanos yra fiksuotos, todėl visada žinosite, kiek uždirbsite. Rongen šiemet jau išmokėjo savo investuotojams per 4 milijonus eurų palūkanų. Nors visos investicijos susijusios su rizika, Rongen garsėja konservatyvumu ir projektų atrankos kruopštumu. Todėl čia investuoja tiek žmonės, tiek investiciniai fondai ir net patys bankai. Jeigu norite, kad jūsų pinigai pradėtų dirbti, registruokitės www.rongen.lt ir sužinokite daugiau. Kaip tu atskiri, pavyzdžiui, asmeninį gyvenimą nuo to viešo gyvenimo? Supranti, kai nėra kas liepti, tai nėra ir ko bijoti. Nu, ateini, pavyzdžiui, intervą ir man nereikia klausimų iš anksto. Man sugadins visą šventę, aš noriu žinoti,
Mhm. Aš nenoriu žinoti, ko manęs klaus. Man tik ko aš čia einu tada, man neįdomu. Man dingsta visa intriga. Man patinka netikėtumai, mani klausimai ir visa kita. Man nereikia pasiruošti, aš nesijaučiu nesaugiai, dėl to, kad šiaip ar taip, aš viską apie save žinau. O ko aš nežinau, per įdomius klausimus aš galiu dar netgi čia atrasti apie save pati. Mhm. Ir aš nepriimu tai kaip kažkokio labai ypatingo dalyko, kad, tipo, žinai, ateinu pasikalbėti ir tada kažkokią įtampą galėčiau jausti, kad kada įtampą jaučiam, tada, kada bandom būti nesavim ir kad tada, žinai, laikom čiūrikus už nugaros, kad nedaug dėvė jau nepastebėtų. O yra žiauri klaida taip manyti, nes kai tu ateini į interviu, tave mato kaip, ta prasme, dar nuogiau, dar kaip ant delno, viskas keurai matosi. Ir netgi, kai tu slėpi kažką, arba tu kažko nenori atsakyti, tai matosi 10 kartų daugiau. Ir dėl ko iš karto daro reitingus ant tų reakcijų, daro ne ant to, ką žmogus sako atvirai, o ant to, ko jisai nuslėpia ir jo reakcijos ar sumirksėjimai, arba ten akių prasiplėtimai, arba ten dar kažkas yra daug įdomiau, nes tada išlenda tą, ką žmogus slepia. Po to, kad tik tai, žinai, nepasimesti savo mele. Žinai, tiek meluoja, kad po to neprisimeni. Kokia nesąmonė, tai, nu, to prasme, tada kokia prasme eiti? Aš galvoju, svarbiausia, kad nėra ko bijoti. Mes visi esam vienodi. Mhm. Mes visi esam iš to pačio sudėti. Mes lygiai taip pat vaikštom į tualetą. Lygiai tą patį galvojam, ką valgyti. Lygiai tą patį galvojam, ką jausti. Pasikalbėk su kiekviena moterim, žinai, tu jauti, kad tą patį jos galvoja, kai ten, pavyzdžiui, prasideda kokie santykiai, ten viskas tas pats verda. Baigėsi santykiai, tą patį visos irgi, žinai, vyrai lygiai tas pats. Nu, tu prasme, mes esam vienodi. Ir kodėl, pavyzdžiui, pasiklauso, pavyzdžiui, mano kažkokio atviro pasisakymo ir tiesiog dreba iš to malonumo, rašo man žinutės, bet jie rašo savo realiai. Nes jie tiesiog, jie turi būti dėkingi savo, kad jie įsijungė, kad jie paklausė, kad jie ieškojo, atrado ir tiesiog tai yra kaip detalė, kad aš pasitaikiau tame jų gyvenimo lauke, būtent tuo laikotarpiu, ir kad jie kažką išgirdo ir kažką pradėjo keistis. O kaip tu matai kitus žmonės? Nes aš tai reflektuoju iš karto į aplinką. Man bent jau matosi iš to, kas skaitau po kitų nuotraukomis, žinai, kažkas tai pasigiria kažkokiu tai savo gerų įvykių, o tenai sulenda tai, ką, rado, ką čia rašyti, žinai, kaip būna Delfi straipsniuose. Nežinau, nes aš neskaitau komentarų. Absoliučiai, aš neskaitau jokių Delfi, jokių portalų, jokių nieko, ta prasme, aš nedalyvauju šitam. Tokių paprastų antraščių, žinau, kaip viskas ant kliko eina. Ta prasme, jeigu perėtų sistema ir ne klikai duotų pinigus ar rezultatą. Mus žiūri, mus stebi. O kad visą video ar visą straipsnį žmogus turi perskaityti iki galo. Žinai? Taip. Va tada pradėtų visi kurti turinį. Mhm. Iš tiesų, tu tokią tiesą sakai. Nu, nes žmonės net neatsiverčia straipsnio. Tai ir tai nieko nereiškia tie skaičiukai, ta prasme, tie paspaudinėjimai, jie yra tuštybių mugė, ta prasme. Čia yra tiesiog, kad būtų įmanoma išgyventi, tu turi kažką tai daryti, tu turi daryti, taip o dabar aš pasikeliu savo, žinai, maikutę ir tu įdedi šitą nuotrauką, kad vat jinai intervo metu pasikėlė. Koks turinys? Niekam nesvarbu. Mes galim per mano lipčiką, žinai, pritraukti labai daug visokiausių dalykų. Ir galim žaisti šitą, žongliruoti šitais, žinai, visais mechanizmais, kas dabar daroma. Mm-hmm. Bet, nu, čia yra sistema. Čia yra sistema. Čia yra durniausia sistema, kokia gali būti sukurta. O kaip mes iki to atėjom? Nes anksčiau tai vertindavo knygas, žmonės skaitė kūrinius, dalinosi tais kūriniais. Tai dėl to, kad nebuvo interneto, nebuvo tiek. Tai ką mums belieka, popieriai, mums reikėjo skaityti kažką, nu ta prasme. Bet tu žinai, kai kalbi apie viešumą, tai tu kalbi apie save, bet tugi turi vaikus. Nu. Ir vis tiek tai ir juos liečia, nes nu, per tave iki jų gali daryti, žinai. Kas ir vis tiek daryti? Tu kažkiek tai rodai vaikus. Viską, ką darau, tai stengiuosi daryti, vis laiką klausiu savęs. Aš darau čia iš baimės ar iš meilės, iš baimės ar iš meilės. Ta baimė, jinai yra sukaustantis dalykas, kuris niekur neveda. Jisai
vat, įvaro kompleksus, bijom kažkokios kritikos, ane? Kodėl, kodėl aš galėčiau, tarsi, koks skirtumas, ką apie mus pagalvos, nu iš esmės, koks skirtumas, ką tu apie mane galvoji? Kas nuo to mano gyvenime keičiasi, kad tu kažką galvoji vienaip ar kitaip? Nieko. Tavo gyvenime niekas nesikeičia. Ta prasme, niekas nesikeičia. Netgi nebent, ką jie sėdė galvoja. Nebent tu suvalgysi, nebent tu suvalgysi tą pykčio tabletę, kurią kažkas tai tau davė komentaro būdu. Ir kuriuo aš jinai, neskaitau. Taip, ir jinai gali tau kažkiek tai pakenkti. Ne, jinai negali man niekaip pakenkti. Aš, nu, ta prasme, tu negali supykti, ten tavęs niekas negali supykdyti, tavęs niekas negali įžeisti. Tu gali supykti arba įsižeisti. Ir tam yra priežastis. Todėl, kad, pavyzdžiui, esi kompleksuotas ir visą laiką kažką tai slėpi, o tas kitas žmogus visiškai tau sako, skelia tau tiesiai. Nes tai, kad ko kompleksuoja ir ko nenori parodyti, tas aiškiausiai matosi, kaip aš ir sakau. Tas kaip ant delno matosi. Mes galvojam, kad mes tą, ką užslėpiam, nesimato. Tu sutinki žmogų ir tu matai, tu keurai jį skanuoji ir tu matai, kad kur yra jo silpniausia vieta. Ir dabar galvoju, dabar tave suvalgyti ar vėliau, jeigu tu man kažką kirsis, nes aš tave galiu visam gyvenimui sužaloti. Tai nes tu tą slėpi ir tas labiausiai matos, nes tavo galvoj yra koncentracija tik apie vienintelį dalyką, kaip tai paslėpti. O tai ką tada tu transliuoji? Tik tai tai, ką slėpi. Jeigu tu esi atsipalaidavęs ir tu neturi ko slėpti, ta prasme, tu nebijai kartais ten, sakykim, kažką padaryti tokio kvailesnio ar kažkokio tokio, nu, tai tu esi nepažeidžiamas iš esmės. Aš visą laiką klausausi, aš savo nuomonę pasidedu šalia, bandau suprasti, pavyzdžiui, ką tu sakai, bandau suprasti tą jausmą, kad pas mane kažkas taip trupučiuką nepatinka, man žinai, ką tu sakai. Ir tada galvoju, o kodėl man tas nepatinka? O todėl, kad aš kiekvieną dieną savo tą kartoju mintise. Ir atsiranda kažkoksai, supranti, bičas, kur man tiesiai įgarsina mano mintis. Kokio tu ne, žinai, kalbi savo kiekvieną dieną iš ryto atsibundi, o dieve, pažiūrėk, kaip atrodo, kaip ta. Ir sako, o žiūrėk, matai, įgarsina man žmogus. Tai aš galvoju, man nepatinka, nes man jau užkniso, ta prasme, 24 valandas per parą girdėti savo mintis ir žmogus dar garsiai įgarsina, ta prasme, tai, ką aš visą laiką galvoju apie save. Šusnukis. Nu, žinai. Pastaraisiais metais yra plačiai kalbama apie ilgamžiškumo temą ir ko reikia, kad gyventume ilgiau, sveikiau ir kokybiškiau. Sveikatingumo ir sporto papildų parduotuvė humanperformance.lt pristato unikalius maisto papildus Do Not Age, kurie yra pagaminti Didžiojoje Britanijoje iš aukščiausios kokybės ingredientų. Do Not Age dirba su ilgamžiškumo tyrėjais, mokslininkais ir labdaros organizacijomis tam, kad kurti ir pateikti gryniausius ir veiksmingus produktus gerinti žmogaus savijautą. Jų asortimente galite rasti papildų ilgamžiškumui, atsistatymui, energijai ir miego kokybės gerinimui. Visko, ko reikia gerai savijautai. Tik gryniausios medžiagos, be jokių papildomų priemaišų. Nat Plus, transresveratrolis, berberinas, kolagenas, permidinas ir daug kitų. Vienareikšmiškai, svarbiausia yra subalansuota mityba bei aktyvus gyvenimo būdas. Tačiau atlikus testus bei tyrimus dažnai nustatoma, kad mytybą reikia papildyti maisto papildais, kurie suteikia galimą teigiamą poveikį sveikatai. Vieną iš tokių testų pristato ir humanperformance.lt parduotuvė, kurį atlikus sužinosite organizmo atsistatymo, papildų pasisavinimo ir toleravimo rodiklius. Ar nebūtų įdomu sužinoti savo kūno amžių. Genetinis tyrimas atliekamas Šveicarijoje, o duomenys atsiunčiami į specialią programėlę jūsų telefone. Sužinosite, kokius papildus verta gerti, o kurių galbūt iš vis nereikia. Do Not Age produkciją galite užsisakyti humanperformance.lt svetainėje jau dabar. Nuorodą rasite aprašyme. Matai, tu turi tokią griežtą nuomonę, žinai, kad tai yra nesvarbu taip toliau, bet savižudybių skaičius didėja dėl to, kad kažkas kažką įžeidė. Patyčios mokyklose daugėja, tie patys įžeidimai, internete įžeidimas ant įžeidimo, trolinimas ant trolinimo. Yra labai daug jautrių žmonių, kurie dėl to išgyvena, dėl to susirga depresija ir jie taip paprastai kaip tu į šitą problemą negali bet pažiūrėti. Tie žmonės, tai man tiesiog gal įdomu, gal turi kokį sprendimą jiems ar patarimą. Sprendimą ne, žiūrėkit. Kaip tai suvaldys? Ne. Nes tokį suvokimą, kad žinai, ai man dzin, ne, tu labai sunku priimti. Okei, aš suprantu.
aš suprantu, kad tau norisi, dabar prasme, viską užbaigti. Aš suprantu, kad tau yra labai blogai, kad tu esi pasyvė ir tu net nerandi išeities. Bet tame būvyje žmogus yra labai, labai stiprus. Ta prasme, labai stiprus, nes jisai pasirenka šitą būvį. Ne, aš nepasirinko, aš nenoriu. Visi veiksmai rodo, kad tu pasirenki būti tame. Ir viskas su tuo yra gerai. Tu būk tame. Ta prasme, išbūk šitam košmare, kol tau realiai atsibos tame būti. Nes savo gyvenime mes galim susikurti labai fainus dalykus ir labai nefainus dalykus. Bet kuriam visą laiką mes patys viską darom. Aš nusprendžiu, kad aš einu į depresiją. Aš nusprendžiu. Aš nusprendžiu, kad aš nieko nebenoriu daryti. Aš nusprendžiu. Tuo metu atrodo, kad yra visi kalti aplinkui, nes jų įtakoj aš taip jaučiuosi. Visi mane žemina, visi mane, ta prasme, niekina, aš esu nieko vertas. Ir aš atsitraukiu kaip auka, kaip va, tipo, mane, žinai, ten paliko, išdavė, atstūmė. Aš sergu, aš nieko nebenoriu, aš atsiriboju, nes visi kiti kalti. Tai va, tas aukos sąmonės, tas dalykas yra visada atsiras budelis, jeigu yra auka. Visada. Ką tu darai atsisėdęs ant sofos? Tu darai tik tai vienintelį dalyką. Tu pritrauki į savo gyvenimą visišką košmarą, ta prasme. Nes tavo mintis yra tik tai apie tai. Jeigu tu susikuri tokius baisius dalykus savo gyvenime, kurie tave kankina, ir jeigu tu turi nors trupučiuką kažkiek tai tos vilties ir to noro išgirsti, ką aš dabar sakau, ir noro pereiti į kitą tą būseną, tai reikia suprasti vieną dalyką, kad kai prisėmė atsakomybę, kad tu tai sukuri ir tu esi labai stiprus tame, tapsime, nes šitą šudulką sukurti yra ganėtinai sunku. Mhm. Vadinasi, lygi tokia pat identiška galia, tu turi sukurti fainus dalykus. Aš noriu su tavim sutikt, kad žmonės, kurie patiria patyčias ar tokius kitus skausmingus dalykus, jie iš tiesų yra labai stiprus. Jie gali labai dažnas vaikas, kuris patyrė patyčias, tampa labai sėkmingų verslininkų, kažkokių kūrėjų ar kažko, nes jie turi visur daug yra labai jėgų naudos. Sukurti kažką. Reikia suprasti irgi naudų esmę, kodėl man yra naudinga būti šitoj aukos pozicijai, kodėl man naudinga būti tokiam pažeidžiamam, tokiam nuskriaustam. Ką aš gaunu už tai, kodėl man yra gerai, kodėl aš nenoriu išeiti iš tos būsenos. Nenoriu, ane? Ne, aš noriu, noriu. Nenoriu, nes neišeini. Jeigu neišeini, vadinasi, nenori. Ieškom naudų. Kokias tu gauni naudas per savo depresijas, per savo norą nusižudyti, per savo norą kažkokį gaunu užuojautą, gaunu papildomą dėmesį, koks aš vargšiukas, kaip aš va šitaip, žinai, arba koks aš stiprus tame savo košmariškam gyvenime. Kad aš vis dar vat laikausi. Taip, koks aš esu dramatiškas, toksai vat stoviu prieš veidrodį ir galvoju, va dabar, žinai, aš išeisiu. Tai yra žiaurus susireikšminimas, iš tikrųjų tai yra didžiulis ego. Aš išeisiu, visi verks. Koks aš esu svarbus. Aš tik į tavęs klausau, tai atrodo tikrai, kad tu jau esi išgyvenus, nes tu taip aiškiai viską papasakoji, atrodo kaip iš asmeninės patirties. Nes jeigu labai aš pradėčiau rašyti knygas ar ten kurti filmus apie savo gyvenimą, tai realiai tai sakytų, ne, taip nebūna, ta prasme, taip, ne. Wow. Tikrai, tikrai, labai daug visokiausių karuselių esu patyrus. O jeigu rašytum knygą, kokį įvykį gyvenime išskirtum, kuris tau buvo pats sunkiausias, sunkiausiai išgyvenamas, bet atnešė didžiausią pamoką? Taip. Aš esu labai, labai daug patyrus neištikimybių per visą savo nuo pat mokyklos. Nuo pat mokyklos. Galėčiau būti neištikimybių terapijų, žodžiu, lektorė, gydytoja. Nes žinau įvairiausius niuansus, kaip kokios mintis aplanko tave, kai tu
atsiduri šitoj beprotiškai durnoj situacijai. Jo, aš labai gerai žinau, kaip tu jautiesi, kaip tu gali jaustis ir kaip iš tikrųjų būna. Ir ta prasme, ten yra visa laboratorija visų šitų atspalvių. O kokią pamoką iš to išmokai? Tai dabar nebijai iš tikrųjų? Aš išmokau vieną pamoką. Ar pradėjai matyti? Ne, žinai, aš išmokau vieną pamoką. Aš tiesiog supratau ir labai gilinausi. Visų pirmiausia, prisėmiau atsakomybę už tai, kad aš tai sukūriau savo gyvenime. Tu nepriimi savęs. Tu sau esi tokioj, nu, ne paskutiniai, bet jau tokioj antroj, trečioj vietoj. Nuo svarbiausio žmogaus. Mm-hmm. Ta prasme, palieki, negirdi savęs. Ta prasme, nesvarbu. Viskas yra va čia svarbiau. Ir tada tavo aplinkoj patys artimiausi žmonės dažniausiai tau parodo, kaip tu stipriai negerbi savęs, kaip tu stipriai išdavinėji save. Jie parodo per skaudžiausią vietą, kertą. Ir dėl to man yra lengva bendrauti su savo žmonėm, kuriuos aš labai mylėjau, kuriuos dėl to, kad aš nebejaučiu jokio, ta prasme, įsiskaudinimo ar ten kažko, dėl to, kad aš tą sukūriau ir aš tą suprantu modelį, aš daugiau to nenoriu užsiminėti. Tai buvo didžiausia mano gyvenime pamoka, aš daugiau šito nebenoriu sukurti. Bet aš žinau, kad kaip tai įmanoma sukurti. Ir aš žinau, kad aš jeigu pradėsiu daryti kažkokius veiksmus į kūrybą jau šitą, tai aš sakau, ne, stop. Žiūrėk, aš noriu taip, aš darysiu taip, aš savim pasirūpinsiu taip, aš nebekartosiu tų visų dalykų. Nes aš žinau, kad būtent tas elgesys kūrė vieną modelį, kitas elgesys kūrė kitą. Tai jau dabar nebesi antram, trečiam plane, esi pirmam. Ne, aš esu pirmam plane, viskas. Viskas. Sau. Ta prasme, čia nėra taip. Pasipūtimo kažkokie dalykai. Aš suprantu, kad čia nėra žaidimas. Čia yra toksai geras jausmas, kai tu visą laiką save palaikai. Ir kas bebūtų, ta prasme, tu esi pirmoji vietoj pati sau. Pati sau geriausia palaikytoja, pati geriausia sau draugė. Niekas manęs tiek nepalaikys, kiek aš pati. Kaip manai, kada verta stengtis dėl esamų santykių, arba jau yra laikas juos tikrai užbaigti? Jeigu kitas žmogus irgi stengiasi. O kaip žinot, ar jisai stengiasi? Taigi matai. Vyrai visą laiką reikia žiūrėti ne ką vyras šneka, ką vyras daro. Veiksmus. O moteris? Moteris reikia mylėti. Šneka? Moteris reikia tiesiog mylėti, net nereikia gilintis. Net nereikia žiūrėti. Net nereikia klausytis, jo reikia linksėti galvą ir mylėti ją, viskas. Visą laiką atsakymas geriausias taip. Ir tik vienas teisingas jeigu atsakymas. Jeigu nori išgyventi. Žinai, nori būti teisus ar miręs. Atsakymas tik tai taip. Ne, nebūtinai. Galima paglošius pasakyti ne. Ir tai sueina, žinai. Mhm. Bet jeigu mus dabar klauso, žinai, moteris, kuri galbūt įtaria, kad ją išduoda, arba vyras, kuris įtaria, kad jį išduoda taip. Partnerę. Iš karto reikia koncentruotis į save. Bet gal koncentruotis į save reiktų jau nuo pat pradžių, nepamest savęs. Tai reiktų, bet jeigu jau susimovė, tai ką? Mhm. Čia tu, žinai, rožinių akinių periodo efektas, aha, kuomet mes matome žmogų ant piedestalo. Jeigu tu visą laiką sėdi belę kur, ta prasme, ir tu galvoji pastoviai, kad tik neišduotų, oho, aš jau pažiūrėjau, kad tik neišduotų, kuo aš esu užsijėmus, aš esu vieninteliu dalyku, aš manifestuoju tik tai, kad tik neišduotų, aš daugiau nieko neveikiu. Kas ateis į mano gyvenimą? Tipo, tobula meilė? Ateis neištikimybė, išdavystė. Va, prašau, dovana. Iš kur galėjo pas tave ateiti tobula meilė, kažkoks jausmas, kažkoks įtentat, žinai. Kitas žmogus sėdi ir žiūri filmus, tokius romantiškus, žinai, ten tą. Skaito kažkokius ten, nežinau, poezijas, klausos kažkokios romantiškos muzikos. Kas į gyvenimą ateis? Neištikimybė? Nu ne. Ateis kažkokia tyras jausmas dėl to, kad jis tik tai tą ir pritraukė. Tik tai jo visas lastelės, visos tiesiog pritraukinėja visai kitus dalykus. Kad tik neišduotų. Ką tu pritraukinėjai? Nieko. Ta prasme, baisius dalykus. Mhm. Ta reikia suprasti, kad mes gi susikūrėm viską. Jeigu jau tu
išgyvenai vieną neištikimybę, antrą neištikimybę, kaip tu sakai, pastatai ten maratonas tų neištikimybių. Kaip tu priėmėjai sprendimą skirtis vienu atveju ir paskutinėse savo skirybose, kaip tą sprendimą priėmėjai, kuomet yra vaikai, kuomet atrodo tik gimė vaikas? Reikia suaugti ir tapti moterim. Jeigu... Ką reiškia suaugti ir tapti moterim? Suaugti reikia priimti 39 metų? Ne, žinai, yra paprastas dalykas. Jeigu esi vienas be vaikų, tu gali ten žaisti žaidimėlius kaip paauglystė, žinai. Žinai, ten kažkas bum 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 dun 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 dun, gali kažkokius ten mėtyti tais kamoliukais. Bet kai yra vaikai, ta prasme, reikia, nu, išmokti suaugti, reikia pradėti gyventi ne iš vaiko sąmonės, iš suaugusios sąmonės ir pradėti kurti dalykus, čia jau reikia. Ta prasme, galima, bet tada galima susilaukti labai daug nelaimių visokiausių, žinai, nes gali atsitikti negrįžtamų dalykų su vaikais, su tavim, su pačiu žmogum, su kuriuo tu gyveni. Ir reikia suprasti, kad kartais reikia suaugti ir nebežaisti šitų žaidimėlių. Reikia tiesiog prisimti atsakomybę už visus tuos dalykus. Ir tai tu esi pagalvoti. Už tai, kad neverta būti santykiuose dėl vaikų, kaip daugelis būna toksiškose, konfliktiniuose santykiuose ir tą tęsia tam, kad vaikai nematytų skirybų. Ta prasme, vaikai dar geriau mato. Ta prasme, jiems nereikia matyti, jie gali savaitę sėdėti kitam kambaryje. Mes turim suprasti, kad mes įtakojam savo vaikus ne, kai jie yra kambary su mumis, mes įtakojam būdami darbe, kai tėvas darbe rėkia, ten nervuojasi, ten ta, grįžta namo, labas vaikučiai. Ir tada mama sako, visą dieną tas vaikas klykė, nervavosi, verkė. Mes veikiam savo vaikus labai giluminiais kanalais. Jeigu mama negerbė tėčio, lauk vaiko narkomanijos priklausomybių, kompiuterinių žaidimų priklausomybių. Tai bus kažkokia priklausomybė. Nes vaikas per narkotikus tada bando gauti tą meilę, kur galėtų gauti iš abiejų tėvų tokią harmoningą, tokią, nu, ta prasme, kai tėvai vienas su kitu sutarė, vaikui atsitinka laimės pojūtis, ta prasme, jis jaučiasi saugus, jis jaučiasi toks palaimintas, ta prasme, ta besąlyginė meilė iš abiejų, kai susijungia ir gauna vaikas, yra toksai, ai, toksai mes, nu, patiriam kažkokią tai ekstaziją kaip vaikai. Ir jeigu mūsų tėvai yra ant va tokių, mes esam, kaip vaikai, išsiderinę, mes plyštam per pusę, mums noris maištauti, mums noris daryti bet ką, ta prasme. Ir tas narkotikas, jisai duoda tą papildymą, tą kažkokią tą būseną, arba kompiuterinis žaidimas, jisai duoda kažkokį tai įsijautimą ir kažkokį kaipą. Taip, tai va, ko ieško. Ir iš tikrųjų, pavyzdžiui, va, sesijų metu žmonės pradirba, mamos pradirba savo santykį į savo vyrą, pradeda tiesiog gerbti kaip žmogų, nes nu, nebeturis, pavyzdžiui, tarkim, po skirybų su juo būti kaip mylimųjų pora. Tu tampi sveika tėvų pora, tu tiesiog gerbi tą žmogų, kuris yra tavo vaiko tėtis. Tau nereikia jo mylėti ar kažkaip jį ten dievinti ar kažką. Tu tiesiog gali gerbti žmogų, kaip žmogų. Jisai yra toks, koks jisai yra ir jisai turi teisę būti toks. Kad čia santykiai kažkokie nepavyko, tai čia yra jau praeitis viskas. Mes nebeturim toliau kartu kažkaip, tai mes galim būti sveika tėvų pora, kuri gerbė vienas kitą, vardant mūsų vaikų sveikatos, nes tai tiesiog įtakoja mūsų vaikų sveikatą. O kaip pavadintum savybę žmonių, kurie po skirybų nu, niekaip negali šito atrasti? Taikos modelio. Ne, čia labai daug skausmo, labai daug įsiskaudinimo yra. Daug noro keršyti, daug noro... Čia viskas apie skausmą. Čia yra kas baisiausia atsitiks, kai tu pradėsi tą vyrą tiesiog mylėti kaip žmogų, gerbti jį. Čia yra baisiausia. Kas tada atsitiks? Baisiausia. Tai baisiausia. Čia reikia užsirašyti šitą klausimą. Kas atsitiks baisiausia, kai aš išsilaisvinsiu iš va šitos neapykantos? Nes neapykanta ką man duoda? Aš tada dar galiu neverkti, aš galiu tada nejausti savo šitos skausmo skirybų, aš tada galiu dar tavęs nekesti, galiu tave niekinti,
dėl to, kad jeigu aš tavęs taiga nebeniekinsiu, aš tave pradėsiu tiesiog mylėti, gerbti ir man tai bus baisiausia gyvenime, kas gali atsitikti. Aš pradėsiu verkti, aš pradėsiu, ta prasme, būti trapi, būti laiminga ir... Bet ar to norėtume siekti? Va, a ne? Kaip tu, mes iš tikrųjų... Kažkai baisaus, atrodo, tai čia yra džiaugsmas. Tai būtent, bet tas paleidimas emocijų mums yra toks skausmingas kartais, kad mes geriau imamės nekesti, ne, žinai, geriau kažką daryti tokio tvirčiau jautiesi, kai nekenti, žinai, kad gali prie draugių pasakyti, kad kažkoks, žinai, ten dabar įsivaizduoja ir įsivaizduoja, kiek vyksta suartėjimų su draugiam, kurios kaip draugės palaiko, kad tikrai jisai, žinok, yra niekšelis, išgerkim vyno, jo, žinok, toks supranti visą vakarą galim. Tokia bendrystė atsiranda, tiek įdomių temų, tiek yra įdomių, to prasme, tai yra toks turtas, tokios naudos yra. Ir staiga, žinokit, panos, aš jį pradėjau tiesiog mylėti gerbti kaip žmogų. A tai vyno, ne, ne, žinok, nu kažkaip, va, nėra apie ką kalbėti, supranti. Tai ką pas mus... Tada reikia keisti draugės, įsivaizduok, tai... pakeisti draugės, oi, ne, geriau, vynelio, žiūrėk. Eik tu, koksai durnelis ten, žinai, jo, jo, įsivaizduok. Čia yra turta, nu mes gaunam labai daug dalykų, ką mes nepagalvojam per tos, žinai, laikydami paprasčiausius va tos skaudulius. Tai skauduliai suveda draugus. Nu, arba atrandi naujų. Nes jeigu tau draugė sako, kad jisai patvirtina, kad jisai yra kažkoks, tai nėra draugė. Iš karto, iš karto. O tu, kai kalbėjai apie vaikų jausmus ir apie skyrybas, ar tu pastebėjai savo vaikų elgesyje kažkokių tų pokyčių, kai išsiskyrėjai, kaip buvo iki skyrybų ir kaip ta transformacija įvyko po skyrybų? Ten įvairiausi procesai, žinai, bet irgi mano galva buvo labai užvelta. Aš... pusę girdėjau, pusę ne, aš buvau labai savim užsijėmus ir, žinai, ir tame chaose, ir visam tam, ta prasme, įsivėlus. Bet, jo, čia yra didžiausia ir trauma, kokią mes galim su vaikams suteikti, kai mes gyvenam rūkė patys. Žinai, kai tėvai vaikšto tokiam rūkė, jie labai daug praleidžia. Aš daug praleidau su savo vyresnė dukra. Daug tokių... Tai man čia yra dabar ir aš... O ne dar ir paauglė buvo? Nu. Taip, taip. Tas, pas ją dar transformacija taip, taip. Vyksta, kur irgi tai, su tai dabar jis studijuoja teta healingą, nes aš čia, žinai, kaip mama daviau meškerę. Sakau, kaskis pati, žinok, tikrai yra daug pridaryta mano, bet atsiribok nuo mano šitų visų indėlių, ta prasme, surask naudas, kokias tu gavai, kodėl tu tą patyrėjai ir išsilaisvink nuo šito. Ko reikia, kad nebūtų neištikimybės? Pavyzdžiui, vyras visą laiką kartoja savo moterį, ne? Kad jinai yra kažkokia tai ten, žinai, tipo, kaip čia pasakyti, kurva. Nu, riebiausia, tai. Ne, prasme, kad ta prasme, jinai yra visą laiką tokia ir tokia. Tai ir nuolatos tą sako. Tu eini su visais ir ten, ir netiki jie, ir nepasitiki jie, ir nepasitiki. Tai kai ateis momentas su kažkuo galbūt permiegoti, arba ne, tai jinai neturi ką sulaužyti, jokio pasitikėjimo. Ja, ir taip tai jau... Ta prasme, jinai ir tai, ar taip, ar taip jinai yra, žinai. Mm-hmm. Ir tada nereikia nieko laužyti, ir tada nereikia nieko. Įsivaizduok, kiek, pavyzdžiui, kad ir vyrai, ne, ir, arba moteris vieni kitiems sako, tu, ta prasme, tu į atėmis laiką žiūrėjai, tu visą laiką ten kažką, tu ten, žinai, su kažkuo, tu. Tose, žinai, iliuzijos ir tose psichodelinėse mintyse apie savo baimės, žinai, kad ta žmogus su kažkuo nuės, kad ta žmogus ten ta, mes labai privedam prie šito, kad ta žmogus eitų. Mhm. Nu taip. Nu, iš esmės... Mes jį realiai įtikinam, koks jisai yra. Aišku. Ir tada jisai jau tiesiog įtiki tuo ir jis taip daro, elgiasi. Nes nebėra ką ten... Nebėra net ką prarasti, nes jis vis tiek ir taip galvoja. Žinoma. Jeigu nepadarysiu, jo. Vis tiek apie taip galvoja. Ir taip, jeigu padarysiu ir taip vis tiek galvoja. Ir bus daug maloniau, žinai. Ir dar maloniau bus. Taip. Nu. Ir tada mes visai galvoja. Nesenai filmavom laidą apie neištikimybės, tai procentas, kuris
išduotų savo poras, jeigu apie tai nesužinotų niekas, tai moterų yra 70%, vyrų 80%. Realiai vienodas skaičius. Tai tu pagalvok, 8 iš 10 žmonių išduotų savo partnerį, jeigu apie tai niekas nesužinotų. Jo. Turi tokią svajonę. Wow. Čia normalu gal, ne? Nežinau, skamba kaip nenormalu. Bet turbūt taip, jeigu taip kalba statistika. Tarsi, skamba kaip nenormalu, nes mes taip norėtumėm, žinai, tikėti. Bet aš kažkaip tai galvoju, kad tai yra kaip ir toksai... Nežinau, normalu. Gyvenimas. Nu, ta prasme, santykiai ir gyvenimas kartu susidėjus kojines, nu, tikrai yra didžiulis darbas. Taip. Nes man tai vis laik atrodo, kad susitinka du svečiai vienose namuose. Ir jie, žinai, pirmą dieną svečias, antrą dieną dar svečias, trečią dieną jau kaip ir nebesvečias. Po savaitės dar, žinai, nu, taip, davai pagyvenkim dar, žinai, savaitę. Dar tokie kažkokie veiksmai, kažkokie kažkas vyksta. Pusę metų jau yra, žinai, tipo, geri draugai gyvenam. 3 metai jau yra agirdi. Kažkokia jau teisė turiu tau pasakyti, ei, tu. Žinok, man atrodo, ir greičiau namuose. Tai vyksta. Nu jo, čia aš tiesiog, žinai, laikė, kiek čia, žinai, išsidėsiu. Bet supranti, kaip mes prarandam tokią vien pagarbą, kažkokią tokį, žinai, tipo, jisai tas namiškis tavo, žinai, patampa. Nu, tipo... Savo norų tu padarei jį namiškiu. Jau niekur nieko nesidės. Nieko... Jau čia norma. Jo, jo. Jau čia norma jeigu yra. Jeigu dažėdėlis... Tai iš viso jau čia. Mana yra. Čia... Tu mana įtiliek, žinai. Taip. Žinai, vat kažkas jau tokia. Jau stengtis nereikia. Tai va, man čia yra... Pasimatymų čia jau nėra. Čia man yra baisiausia, kas gali atsitikti su manim. O kaip tu matai savo kitus santykius? Ar apie juos iš vis pagalvoji? Nes tu sakėjai pasimatymus nevaikštai. Jo, man labai... Turėjai tokius išgyvenimus. Man labai yra faina, jeigu aš taip prajaučiu situaciją, aš galvoju, man labai norėčiau, kad būtų labai gera tiesiog tylėti kartu, žinai. Aha, čia tobulas jausmas. Taip. Va tas tokios ramybės, tokios visiškai tokios... Nori būti šalia ir tau labai gera tylėti. Mhm. Ir kai tu gali kažką ir paveikti. Ir tau nereikia nieko aiškinti, nieko ten tą. Ta prasme, nu, labai fainai, iš tikrųjų. Labai. Na, tau labai to linkiu. Nes atrodo, kad jau tiek savyje išgyvenai, tiek savigudą užsiėmė, kad iš tiesų žinai, ko nori. Jo, noriu biškelį taip, žinai, ramiai. Ramybės, tiesiog ramybės. Ne, aš labai laisvas žmogus, aš žinau savo tą laisvės poreikį ir kodėl aš irgi, pavyzdžiui, santokų nepritraukiau į savo gyvenimą. Dėl to, kad realiai man jų nereikia. Nu, iš tikrųjų, jeigu taip iš gilumo žiūrint, atrodė, kad jo, čia norisi, atrodo kaip ir faina, žinai, nes vis tiek tu gyveni su žmogum ir kažkaip ir visą laiką taip toks į noras. Iš esmės, kodėl tai neatsitinka, nu, tai būkim, ta prasme, teisinga prieš save, žinai. Ar iš tikrųjų iš gilumos to noriu? Bet nebuvai ta... Ar norėjau aš to? Nebuvai ta mergaitė, kuris svajojo apie tobulas vestuves su tobulą balta suknelę, žinai, aš tiek princo ant žirgo. Filmavimuose prisirengiu. Aš vis laiką suknisiu tas vestuves filmavimuose, kokiuose nedalyvaučiau. Visą laiką būna kažkas. O pakalbėkim beje apie filmus. Labai įdomu, nes aš tave tikrai daugiau žinau iš kino negu iš teatro. Taip. Teko lankytis ir tavo vaidinamuose teatruose, bet kine, nu kažkaip tai tu mano gyvenime esi užėmus daugiau vietos. Tai man labai įdomu, koks buvo tavo pats įsimintiniausias vaidmuo, kuris tau labiausiai paliko didžiausią įspūdį? Ne, visi yra. Žinai, kurį vaiką labiau myli? Ai, netgi taip, ne? Nuo pat pirmo vaidmens iki... Taip. Ir tikrai nėra labiau, mažiau, ne. Nėra. Tai gali būti trumpas vaidmenukas arba didelis vaidmuo, tai jokio skirtumo, nes tu vis tiek įdedi energijos savo ir tu padarai tai kaip savo, nes tu sutoks savo kūnų, savo visą psichologiją, viskuo tu esi tas vaidmuo. O kokio vaidmens nesuvaidinai dar? Jau dabar bus premjera, vat visai neužilgo ten kovo mėnesį. Bus vaidmuo, kokį aš nesuvaidinau ir dabar suvaidinau jau. 40 metų aš laukiau to vaidmens. Aš, žinai, vieną paskutinių tavo filmų Milijonieriaus palikimas esu matęs ir tu ten vaidini merginą, moterį, kuri turi tokį
tokių narcisistinių bruožų. Ne bruožų, jinai yra realiai patologinė narcizė. Patologinė, taip, patologinė narcizė. Jo. O kaip tu ruošėsi tokiam vaidmeniui? Ir ar jisai tave nors kiek pakeitė, pavyzdžiui, arba įsitikinimus apie tą būseną, kažkiek tai pakeitė? Aš tiesiog plačiau sužinojau psichologiškai, kas tai yra per diagnozę. Ir tai yra, žinai, nėra tai, kad ten narcizas žiūri į veidrodį ir tipo grožis ir jau čia yra narcizas. Ta prasme, jeigu tu pamatai savo vyrą prieš veidrodį stovinti ir tipo porą kartų per plaukus perti, tai nėra narcizas. Beje, kas yra iš tikrųjų visuomenė ir klaidinga, nes jeigu tai pasižiūrėti, dažnas, turbūt 90%, kuris neįsigilinęs į psichologiją, jie dažniausiai narcizus vyrus ir vadina tie, kurie gražiau apsirengia, savi veidrodį ten pasižiūri, bet čia visai ne apie yra tai. Yra elgesio modelis ir jis yra labai, labai, labai stiprus ir kartais labai sunku atpažinti narcizą. Aš iš visų pusių, iš psichologijos pusės domėjausi, labai daug žiūrėjau visokiausių video apie tai, informacijos skaičiausi, pasaulio garsių žmonės. Žinai, domėjausi, kas, kurie iš jų yra, nes labai daug yra žymių žmonių narcizai. Ir turi tą sutrikimą. Čia yra sutrikimas tiesiog. Ir kaip tavo tas vaidmuo, jisai tau nebuvo per sudėtingas, kai reikėjo? Ne, jisai man buvo labai įdomus dėl to, kad yra, man patinka, kai reikia kažkoks, žinai, kažką įdėti daugiau, negu aš iš savęs galiu įdėti. Tas labai įdomu yra. Bet buvo vienoje scenai, tikrai aš peržiūrėjau, paskui realiai išsigandau savęs, nes aš tai galiu, žinai. Kuri scena? Ten, kur tu esi visiškas nulis, supranti, tu su manim, be manęs tu esi nulis. Dėkingas turi būti, žinai, man už tai, kad aš esu. Ai, skamba kaip taip iš karto, žinai, žiauri, taip per vidurį. Tu įsivaizduoji, kaip yra baisu. Tai yra žiauriai baisu. Vyras, moters savo bijo. Nu, apie ką visą salę juokias? Aš, žinai, netgi pasakyčiau, kad čia toks nestandartinis kampas, nes dažniausiai narcizus visą laiką vadina vyrus ir santykiuose dažniausiai pasižiūrė, kai dabar vyksta kažkokie taip. Yra labai baisu, kai moteris. O kai moteris? Čia yra labai stipru. Labai, labai stipru. Kiek laiko tu ruošėsi šitam vaidmeniui? Nu, aš nežinau, psichologiškai, kada man pasiūlė vasarą. Nežinau, mėno. Aš laikė nelabai gaudausi, tai mėno, du mėnesiai gal. Nebereikia tau tiek daug laiko, ne? Jau turi patirties, tai tau kažkaip tai greičiau pavyksta pasiruošti. Nu, matai, man visą laiką, aš iki pat važiavimo į aikštelę, aš visą laiką skaitau, domiuosi iš kart, nu, man aš dėliojuos viską. Man labai patinka dirbti šitą darbą, aš labai mėgstu labai prestižiškai, labai smulkmeniškai susidėlioti savo visus niuansus, su savo potekstės detalės, visa kita. Man yra labai įdomu. Nes aš esu skaitęs apie Robertą De Niro. Ir, na, kultinis aktorius, nusifilmavęs krūvą filmų, įvairių dalykų jis yra pridaręs. Ir vienas įdomus dalykas apie jį, kad jisai realiai beveik visose filmuose viską išmokdavo pats. Jeigu reikėdavo kalbą išmokti, jis išmokdavo kalbą filmui. Taip, taip. Jeigu reikėdavo išmokti grot gitarą, jis išmokdavo grot gitarą, šokti ir taip toliau. Ar tu irgi lygiai taip pat mokaisi man visų įdomu dalykų? Bet juk tai užtrunka. Aišku. Bet laikas yra tokia savoka, žinai. Reikia žinoti, kaip padaryti laiko kilpą, tada, žinai, viskas paprasta. O kokį neįprasčiausią dalyką esi mokęsis vaidmeniui, kur, žinai, galvoji, nu jau tikrai ne, ir po to teko tą daryti, ir, pavyzdžiui, dabar esi labai laiminga dėl to. Vaidmeniui, ką aš dariau? Nu, aš labai daug tokių ekstremalių dalykų. Aš maudžiaus ten visiškai rudenį, šaltą, ta prasme, vandenį. Man vaidinant, aš labai daug dalykų galiu padaryti, aš galiu panerti, kur aš nenerdau. Žinai, čia yra baisu. Kas čia suveikia, adrenalinas kažkoks tas aktorinis? Ne, yra priežastis, dėl ko galima tą daryti.
Ir atsiranda kažkoks didesnis įkvėpimas, didesnė jėga, žinai. Šiaip nedarytum, bet jo. Kai yra tikslas, dėl taip, ko, taip, tai... Taip. Darau ne aš, daro tas personažas. Bet tu taip atskiri save nuo personažo visiškai? Tu įsijauti į personažą ir tada... Ne, man tiesiog su to personažu lengva viską daryti labai. Aha. Pasislėpi už jo. Nepasislėpi, o tai yra priemonė. Vat, žinai, čia yra skirtumas. Geras, čia nėra pasislėpimas. Čia yra, manęs prašo, sako, gal galiu praversti ir renginį, žinai. Bet kaip į netą, ne kaip personažas. Aš sakau, nubliamačiai, kaip neįdomu. Žinai, pasikviečia žonglierių ir sako, o gal galėtum pažongliruoti be apelsinų? Žinai, atimai okay. Žmonės instrumentą, taigi čia mano yra apelsinai. Čia nėra pasislėpimas, čia yra tiesiog mano apelsinai. Aš galiu pas jūs atvažiuoti į balių ir pasėdėti prie stalo. Nu, ta pasme, pabūti netą. Nu taip, nes jeigu jūs norite netos. Nors šiaip mėliau į netą sėdėtų ir žiūrėtų kokius nors skandinaviškus detektyvus įsidrėbus ant sofos, žinai. Tai nuspręskit, ką kviečiat. Ne, tiesiog man pačiai yra tada labai draivas. Ir aš labai kaifuoju tada tos renginius, žinai, vesdama. Ir man pačiai yra faina. Ta prasme, aš galiu daryti bairius, aš galiu daryti tą. Aš turiu priemonės, kaip. Nu, tiesiog. O vat, pavyzdžiui, kalbant apie vaidmenis, kai būna kažkoks filmas, tu perskaitai scenarijų ir sprendi, imtis, nesiimti to vaidmens, ir tarkim, tu nusprendi, kad reikia imtis, ir kažkokie įvyksta pokyčiai. Ar teko kada atstovėti savo vaidmenį ir, pavyzdžiui, režisieriui pasakyti, kad, žinai, nu, nesutinku aš su šitais pokyčiais, man atrodo, kad vaidmuo turėtų būti tiksai. Ar vis dėlto režisierius žodis yra paskutinis ir tada tu turi jau prisitaikyti prie ne, kartais vaidmens. Padarau tokią gudrystę, pavyzdžiui. Jeigu režisierius nežino, aš jaučiu, kad jisai nežino, pavyzdžiui, ką jis daro, tada jam šakės. Tada jam bet man šakės. Patinka, tavyje yra tas toks biškis, žinai, va čia šakės, pastebėjai kelis kartus jau tu šiandien. Šokinėsim tada, žinai, tada sakau, žiūrėk, bus taip. Taip, nes supranti, man labai patinka, kai mane suvaldo. Man patinka, kai žmogus žino, ką daro. Aš tada galiu jo 100% pasitikėti. Man labai patinka, kai mane veda, man vedimas labai patinka. Bet jeigu aš jaučiu, kad mes einam, žinai, tamsiam miške ir nežinom, kur išeiti, tai aš turiu tos jėgos, kai aš išsitraukiu savo stuburą ir aš paimu visus už rankas ir aš išvesiu visus. Žinai, aš turiu ir tą savybę, aš galiu suorganizuoti viską padaryti. Bet kartais norisi, kad kažkas kitas, žinai, ateiti ir tiesiog savo padaryti. Jo, kad vestų mane, žinai, kad man įdomu atrasti naujus dalykus. Aš noriu mokintis visą laiką. O kaip tu atsirenki vaidmenis? Kaip atsirenku? Aha, yra pas tai kažkokie kriterijai, pagal ką tu atsirenki filmus. Nes aš įsivaizduoju, kad tu pasiūlymų gauni daug, bet vis tiek tų filmų neprifilmuosi į metus 10. Turi atsirinkti, kokiam filme vaidinti, koks filmas ir vaidmuo turės išliekamąją vertę, kur tu nori save matyti, kaip tu nori save parodyti. Kaip tave matytų, pati turbūt išgyventi nori vaidmenį, galbūt kažką naujo patirti, vis tiek tas atsirinkimas ne yra kažkas. Vaidmenį, filmavimas yra toks dalykas, tai yra 70%, sakykime, laukimo ir 30% darbo. Kai aš renkuosi realiai komandą, su kuria aš dirbsiu, tai aš vis laiką klausiu, kas bus kompanionai, kurie bus arčiausiai manęs, tai yra aktoriai, su kuriais aš turėsiu laukti 70% laiko. O ką reiškia laukti? Laukti. Laukimas. Nusigrimuoji, lauki. A. Dirbi, filmuojas tik 30% savo laiko viso, kiek tu filme užimi. Tu sėdi visą dieną, visą pamainą. Ir 30% tos dienos tu filmuojasi. Nu, išskaidytis gabaliukais. Stato šviesas, 1.5 valandos. Ir sėdi va taip va. Sėdim, jo. Tai man labai svarbu, su kuo aš praleisiu tą visą laiką. Tą tarkim mėnesį. Kokioj komandoje aš būsiu. Kas režisierius, ar aš juo tikiu? Nes man patinka, kad mane veda, kad įdomius dalykus naujus sužinau. Žinai, ir man tada įdomu, aš tada tikiu, nes aš matau jo viziją, jis mato, jis kažkur ten tą ir jeigu dar jisai įdomiai masto, vat kaip Karolis, tai eik tu tiesiog šiurpuliukai vaikštų, aš galvoju, šlaimingiausia pasaulyje su... Ta prasme, kad aš turiu tokią galimybę dirbti su tokiu žmogu. Man tiesiog vat, įdomu tavo motivaciniai, žinai, dalykai, ar, kas tave veža, ar tai yra scenarius. Ar tai yra režisierius, aktoriai, o gal pinigai, žinai, kitas pasirašys bet kam tik tai, kad gerai moka. Ne, man labai patinka gauti pinigus.
gerus pinigus, man labai patinka pinigai. Su tuo aš neturiu jokių nesiginčiu. Ne, ne, man labai patinka, viskas man tinka ir gerai. Ne, viskas tinka, aš lika pasistengiu, kad jų būtų daugiau. Tai va, bet atitinkamai žinau, kad aš savo energijos įdėsiu labai daug. Viskame, ta prasme, viskame, netgi tam nematomam fone, aš padarysiu, kad tas filmas būtų matomesnis, kad jisai būtų sėkmingesnis, kad aš prie to mintyse prisidėsiu. Mhm. Tai nėra, kad tik tai iš finansinius paskaituoji, yra daugiau dalykų, kurie tave... Ne, aš turiu omeny, kad jeigu tu man gerai sumoki, tau apsimokės. Nes aš įdėsiu pastangų, kad tas filmas būtų sėkmingas. Bet tai nereiškia, kad jeigu aš tau gerai sumokėsiu scenarius šūdas, tai tu vis tiek ateisi vaidint. Ne, aš ateisiu jį pakeisiu, aš pasakysiu. Ai, tu supratau, nu. Tu pasikursi savo. Ne, aš tiesiog savo frazės pasikeisiu. Aš pasakysiu kažkaip kitaip, žinai. Ne, nu aišku, prieš tai mesgi susėdam, ten viską prasiskaitom, bet iš esmės tai faina, kai režisierius yra pats rašytojas ir jis gali kažką pakeisti. Kartais reikia įgyvendinti tik tai labai tiksliai, ką jis yra parašęs. Tai kartais taip darom. Nu, sakėjai, pinigus mėgsti. Mhm. Tik kuris filmas daugiausia tau uždirbo pinigų? Kuris buvo pats sėkmingiausias? Kur tu... Nu, vis tiek tos, nuo pat pradžių filmavimo, kai aš tik pradėjau filmuotis, tai natūralu, kad sumos jos laikų bėgant jos kylo. Mhm. Tai paskutinis filmas tai ir daugiausia, nes kylančią tvarką mes keliavome. Pagal infliaciją. Taip. Bet, žinai, gal buvo ne pagal infliaciją, bet pagal tą laiką, gal buvo koks nors savo pirmą honorarą prisimenė, kur tu, tipo, sakė, eik tu savo, va, čia galima tiek uždirbti. Ne. Nebuvo taip? Ne. Aš nesifiksuoju pinigus, dėl to turbūt jų turiu. O kaip vyksta, pavyzdžiui, derybos dėl atlygio? Ar tai yra kažkokia fiksuota suma? Ar, labai skirtingai. Ar tu ateini užsiprašai sumos, ar kažkokios derybos vyksta? Ne, yra pamainų kainos. Ai, tiesiog yra pamainų jo, kainos. Taip. Ir pagal tai, kiek tu laiko filmuojas, taip skaičiuojama, ne? Taip, kiek pamainų, kiek dienų. Viena pamaina yra 12 valandų. Aha, supratau. Taip, pavyzdžiui, Italijoje mes dabar filmavom filmą. Su Aiščiu Mickevičiu mes, Orestas ir Džilda Vaigauskai, žodžiu, keliauja į Italiją ir turi ten nuotykius. Tai pas mus pamainos buvo realiai ne 12 valandų, o 14 arba 16. Ir 14 dienų iš eilės, ir mes visas 14 dienų filmavom Italijoje, ta prasme, su viena diena pertrauka. Tai čia kiek reikia turėti jėgų, energijos? Ir ten energijos. Pinigai mums su Aiščiu nežaidė, nes mes įgyvendinom savo svajonę. Buvo vienas epizodas, kai mes, realiai, kadangi mes buvom vaidmenį, mes nespėjom išsigasti, bet būtų nunešiamusi dulkelės, ta prasme, yra užfiksuotas. Mes važiuojam su tuo fietuku, serpantinais, kurie visiškai tokie, kur visiškai užskardžiai išlenda mašina. Ir įprastai italai papipina, kai atvažiuoja priešais. Nu ir ką, tu galvoji, fūra važiuoja ir jokio pipsėjimo, o ant tokio greičio nešasi. Mes sukam, už mūsų važiuoja autobusiukas, prie kurio prisisegta kamera priekyje, mus filmuoja. Ir mes važiuojam ir jau suksim už posūkio ir fūra taip... Aš tik tai prie olų tai prisiglaudus, autobusiukas už mūsų ant stabdžių kamerą, ta prasme, visi daiktai jų lėkė ten tam autobusiukė, dėžės, viskas krito, o aš tai pramežinė liktai kažkokia pagalba dievo, kažkokia, nežinau, pagalbė, žinai, aš taip jau suku posūkį ir taip, fūra taip, žinai, pro šalį, ir taip, kadangi mes ten vaidinam, žinai, tam visam tokiam pasikilėjime. O, užiuk pravažiavome, tai kaip nepastebėjau. Tie tai išlipo, o tai jie dreba, sako, mes gyvybę antrą gavom. O mes sako, o kas čia buvo? Nes mes, žinai, tik tai čia, taip, o, sako, jos buvo, pravažiavome, žinai. Ir tada prasako toliau, ir sako, ai, tai davai, atreaguojam. O jėzau, kas čia buvo? Žinai, mes atvaidinam. O dieve, kai susivokėta, ne, kas žinok, įvyko. Tikrai o tai bus šitas filme? Ne, šitas vietas. A. Ne, bet o gal ir įdėsim. Bet buvo vienas, pavyzdžiui, snukių daužimo epizodas, kai mane išjungė, realiai, aš supratau, ką reiškia, kai vyrai daužas snukius. Koks tai yra jausmas? Eik tu! Tave išjungė? Vandėjo, žinai, nu, taip prasme, taip,
Tipo, tokie turėjo būti smūgiai. Vaigauskas palieka piniginę, žinai, kažkur pragėręs. Ir tada ta žurnalistas labai nusižvengia iš jo, tas prieina jam kalą, žinai, vieną. Tada aš einu Vaigauskui kalu, žinai, kad tipo tą berniuką muša. Ir tas turi taip užsimuot, žinai, ir trenkti liktai Vaigauskui, nes gimt mane. Bet tas pasitraukė ir tada kala man. Ir aš kiekvieną kartą sakau, tu trenk normaliai, žinai, jis neprofesionalas. Ta prasme, sakau, nu tikrai va, o, neskauna, nu viskas čia gerai, žinai. Jis su ta vieta. Kai man. Aš prie mašinas buvau, prie durelį stovėjau, aš apsisakau visą ratą. Ta prasme, mane išjungė, realiai. Garsas buvo toks, kad visi, kas žiūrėjo prie monitoriaus, atšoko. Tik, aš tada sakau, operatorius sakau, rolai, aš sakau, aš tikiuosi, tu nufilmavai šitą, nes aš tave užmušiu, žinai. Vis, žvaigždutės, visur, žinai. Bet vis tiek dar vaidinau iki galo. Čia tikrasis kadras, bet čia žinai, tikrai, kur nesuvaidinta. Ten nereikės uždėti net jokio garso. Net garso nereikia uždėti. Pavyzdžiui, žmonėm, kurie, žinai, neįsivaizduoja, kiek tai kainuoja. Kiek vat kainuoja tokio filmo sukūrimas? Ar yra koks vat biudžetas yra filmo? Labai skirtingai, pavyzdžiui, Lietuvoje tai gali būti ir pusę milijono, gali būti 400 tūkstančių, 300 tūkstančių. Bet jau toks geras filmas pusę lemo? Kažkur tai apie 4 jau. Mhm. Taip. Man, pavyzdžiui, tai mes padarėme per neįtikėtinai, ta prasme, tai yra nu, beveik per pusę mažiau. Per pusę mažiau. Mhm. O ir bet tada, aišku, viskas yra viskas priklauso nuo bilietų pardavimo. Taip. Arba tai atsipirks, arba ne. Kino teatrai pasiema 50-60%. Wow. Taip. Ir visa tai, kas lieka, tu turi dar gražinti investitoriui. Ir visa tai, kas lieka, dar dalintis su juo. Tai realiai, tai filmas ne apie pinigų uždirbimą, šiaip jau. Gerai, tai aš noriu tau palinkėti kuo didžiausios sėkmės kitais metais, nes aš jau laukiu kitų metų. Reikia uždaryti geštaltą, kodėl tu manęs nevestum, jeigu būtų tokia priežastis, kodėl tu manęs nevestum. Žinai, kodėl? Jeigu būtų tokia priežastis. Nes tu nenori. O, blema, gerai. Ačiū. Va taip, labai gerai. Aš apgalvosiu šitą kampą. Labai gerai. Sutariam. Tiksliai, tik čia labai gerai. O. Tai ačiū tau. Ačiū tau. Tikiuosi, kad pavyko savi reflektuoti šiek tiek. Taip, pažiūrėk, man tai, nes aš nenoriu prikusti manyti. Ačiū jums, mėly žiūrovai. Pagalvokite, ko jūs norite. Paspauskite like, paspauskite mygtuką prenumeruoti, parašykite komentarą ir susitiksime su jumis jau kitą savaitę. Iki. Iki.